Vakarų laivų gamykla šiandien į vandenį nuleistas dar vienas Klaipėdoje pastatytas Norvegijos naftininkams skirto laivo korpusas. Tai jau 15-asis laivas surinktas šioje įmonėje. Tiesa, pirmą kartą laivo gamybai buvo panaudotas naujas plaukiojantis dokas. Šiandien Vakarų laivų gamykloje į vandenį buvo nuleistas 73 metrų ilgio, beveik 1400 tonų sveriantis laivo korpusas. Tai jau antrasis įmonėje surinktas tokio tipo laivas, o iš viso per paskutinius keletą metų įmonėje surinkta jau 15 laivų korpusų. Šis korpusas yra ilgai lauktas produktas, jį mūsų įmonės darbuotojai dirbo prie jo apie 8 mėnesius ir šiandieną mes turime jau jį vandenyje. Net 12 laivų surinkimui vadovavo vyriausiasis projektų vadovas Romualdas Medinskis. Pirmas toks surinkimo projektas gamykloj. Laivas yra specialios paskirties. Jis aprūpins naftos verslovės Norvegų jūroje, Šiaurės jūroje, degalais, tepalais, specialius skysčių ten grėžimų ir taip toliau. Nu, sudingas laivas, bet mes jį atrodo, kad gerai padarėme. Iki šiol įmonė laivų statė Norvegijos ir kitų skandinavų šalių užsakovams. Tačiau jos vadovai tiki, kad Klaipėdos laivų statytojų darbą įvertins ir kitos Europos valstybės. Taip pat ateityje laivus planuojama pilnai įrengti čia vietoje, nes iki šiol variklis ir visa kita laivų įranga montuojama pas konkurentus. Džiugu ir tai, kad prieš keletą metų investuotų iš Norvegijos nustekenta įmonė dabar atsigauna ir pernai uždirbo daugiau nei 10 milijonų litų pelno. Darbo čia gauna apie 1500 klaipėdiečių. Praėjusį šeštadienį prie akcinės bendrovės Klaipėdos nafta krantinės buvo prišvartuotas ilgiausias kada nors į Klaipėdos uostą įplaukęs laivas. Su Bahamų salų vėliava plaukiančio tanklaivio Marble ilgis 269 metrai. Iki uosto įplaukos kanalo rekonstrukcijos tokie laivai Klaipėdo plaukti negalėjo. Į Klaipėdą tanklaivis atplaukė iš vieno Vokietijos uosto. Į Klaipėdą buvo perpilta apie 92 tūkstančius tonų mazuto. Iki šiol Klaipėdos nafta į vieną laivą daugiausiai buvo perpilusi 86 tūkstančius tonų naftos produktų. Marble buvo pradėtas krauti šeštadienio vidurnaktį. Iš Klaipėdos jis išplaukė šiandien popiet. Didesnius nei 200 metrų ilgio ir 10,5 metro grimzlės laivus Klaipėdos uostas pradėjo priimti tik pernai metų pabaigoje. Tokie laivai kol kas gali būti išvartojami tik prie akcinės bendrovės Klaipėdos nafta, uždarosios akcinės bendrovės krovinių terminalas ir akcinės bendrovės Klasko krantinių. Jūrų informacijos centro duomenimis nuo 2002 metų spalio mėnesio iki šių metų balandžio į Klaipėdos uostą atplaukė 55 laivai, kurių ilgis didesnis nei 200 metrų, o grimzlė didesnė nei 10,5 metrų. Iš šios laivus perkurta daugiau nei 2 milijonai tonų krovinių. Šiandien iš Klaipėdos Vakarų laivų gamyklos vilkikai į Norvegiją ištempė pirmą mūsų gamykloje pastatytą transportinį laivą. Jis skirtas Norvegijos naftininkams. Šis laivas aptarnaus Norvegų jūroje naftos išgavimo platformose dirbančius naftininkus. Lisko Baltic Service rengiasi skirti 50 milijonų dolerių naujam keltui pirkti. Tai būtų didžiausias laivas plaukiantis su Lietuvos vėliava. Beveik prieš porą metų Danų bendrovės DFDS privatizuota laivybos įmonė šiandien džiaugiasi padidėjusiais krovinių ir keleivių srautais. Šiandien Danų DFDS valdomos Lisko Baltic Service akcininkų susirinkime priimtas sprendimas įsigyti praėjusiais metais pastatytą 200 metrų ilgio keltą Dona Gloria. Šis Lenkijoje statytas keltas nuo birželio 21 dienos turėtų pradėti plaukti liniją Klaipėda Kylis. Jis taps didžiausių visų laikų laivų plaukiusi su Lietuvos vėliava. Kaip sakė Klaipėda atvykęs DFDS viceprezidentas, šio kelto įsigijimas galutinai įgyvendins DFDS investicijų įsipareigojimus, numatytus Lisko privatizavimo sutartyje. Įsigijus šį laivą investicijos pasieks beveik 70 milijonų dolerių. Ar ateityje bus didinamas Lisko laivynas nėra aišku, tačiau manoma, kad po vieną naują laivą per metus įmonė gali įsigyti. Įtarimą dėl investicijų kelia tik tai, kad Lisko perka laivus iš pačios DFDS. The staff which was employed at the time of the privatization is still with us. Per metus Lisko darbuotojų skaičius išaugo 200 iki 760. Daugėjo krovinių ir keleivių pervežamų keltais. Neužilgo Lisko keltas pradės plaukti ir nauja linija tarp Latvijos ir Vokietijos. Recently Lisko also opened a representative office in Moscow. Vienas DFDS vadovas sako, kad neseniai Lisko atidarė ir savo biurą Maskvoje, kuris kartu atstovauja ir DFDS. Taigi, kaip ir buvo kalbama prieš 2 metus, Lisko tapo pagrindu DFDS veiklai šiame regione.
Atrodo, kad Lisko veikla turėtų būti patenkinti ir jos darbuotojai. Skelbiama, kad jų algos lyginant su 2000 metais padidėjo vidutiniškai 14%. Šiandien Klaipėdos apygardos prokuratūra teismui perdavė baigtą tirti baudžiamąją bylą dėl Būtingės terminale įvykusios avarijos. 2001 lapkričio 23 dieną apie 1 valandą kraunant naftą į Norvegijos tanklaivį trūko povandeninė transportavimo žarna ir į Baltijos jūrą išsiliejo apie 59 tonos naftos. Kaltinimas dėl šio nusikaltimo pateiktas Būtingės terminalo naftos jūrinės dalies vadovui Nyderlandų piliečiui Peteriui Van Spronsenui, kuris ir buvo atsakingas už terminalo jūrinės dalies įrenginių eksploataciją priežiūrą, remontą bei darbų saugą. Tačiau jis kaip vadovas nesiėmė reikiamų priemonių, kad būtų laiku pakeistos susidėvėjusios povandeninės žarnos ir leido jas naudoti pasibaigus eksploatacijos terminui. Gamtai padaryta žala siekė pustrečio milijono litų. Netrukus didžiulės apimties byla turėtų būti pradėta nagrinėti teisme. Šiandien Klaipėdoje prasidėjo kruizinės laivybos sezonas. Šįryt į daugiau nei 20 milijonų litų kainavusi kruizinių laivų terminalą atplaukė pirmasis turistinis užsienio laivas. Iš viso šiemet prie terminalo krantinių turėtų švartuotis per 40 tokio tipo laivų. Tai yra beveik dvigubai daugiau nei pernai. 360 Vokietijos turistų pirmieji keleiviai šiemet išlipė jau beveik baigtame statyti Klaipėdos kruizinių laivų terminale. Iki šiol užsienio kruiziniai laivai išvartuodavosi uosto įmonių krantinėse, o turistai miestą pasiekdavo tik įveikę pavojingą kelią per geležinkelio bėgius bei krovinių kalnus. Iš karto aš žiūriu į savo turistus reakciją, kada jie išlipa, nors ir lietus oras bjaurus iš tikrųjų. Visiškai kitaip viskas atrodo, visai. Ir dabar, kad ir teritorija remontuojama, bet aš nemanau, kad čia didelė problema autobusam pravažiuoti. Tiem pestiesiems sąlygos fantastiškos. Ketvirtą kartą kruizo dalyvius į Klaipėdą atlydėjusi Vokietijos turizmo firmos atstovė Angela Merkel taip pat mano, kad naujasis terminalas turistams bus labai patrauklus. It's a very nice new pier, but tai puikiai krantinė, tik gaila nežinau, kaip ji atrodė anksčiau. Mes švartuodavomės kitose vietose. Užbaigiant pilno komforto suteikimą prabanga garsėjančių kruizinių laivų keleiviams, beliko nutiesti kelią per Klaipėdos laivų remonto bendrovės teritoriją, nuo terminalo iki Pilies gatvės. Dabar lieka dar, kad būtų padaryti privažiavimai ir aš manau, kad turi vis tiek būti konkursas šitai visai teritorijai, kad atsirastų turistinė infrastruktūra. Uosto direkcija sako, neskaičiuojantį per kiek laiko turėtų atsipirkti beveik 25 milijonus litų kainavusio terminalo statybą. Šitas žvejukų terminalas. Jie praktiškai yra valstybės, miesto infrastruktūra ir čia jas turi būti, nes jų atsipirkimas eina per kitus kanalus, per servisą, per tą, kad žmonės atvažiuoja, reiškia, daro mums reklamą. Pernai į Klaipėdą atplaukus 25 kruiziniams laivams, vien uosto rinkliavų buvo surinkta apie 500 000 litų. Šiemet naujasis terminalas turėtų priimti jau 44 kruizinius laivus. Klaipėdos uoste prasidėjo kruizinės laivybos sezonas. Pirmasis šiemet kruizinis laivas šįryt prisišvartavo jau prie naujos kruizinių laivų terminalo krantinės. Šiuo vidutinio dydžio su Maltos vėliava plaukiojančių laivų atplaukė pusketvirto šimto Vokietijos turistų. Juos aptarnaujančios kelionių agentūros vadovė sako, labiausiai baiminusis, kad laivas laiku prisišvartuotų. Jeigu kokia grandis subyra, tai tada mano visa programa irgi eina lauk. Nors pirmojo laivo plaukimai nespėta užbaigti privažiavimo kelio, Klaipėdos uosto vadovai džiaugiasi sėkmingai pradedamu kruizinės laivybos sezonu, per kurį į Klaipėdą turėtų atplaukti beveik dvigubai daugiau kruizinių laivų nei pernai. Pernai iš jų uostas surinko apie 500 000 litų rinkliavų. Dabar lieka dar, kad būtų padaryti privažiavimai ir aš manau, kad turi vis tiek būti konkursas šitai visai teritorijai, kad atsirastų turistinė infrastruktūra. Privažiavimo kelio statybas strigo ne kartą dabar dėl atrastų projekte nenumatytų pokario laikų požeminių tunelių. Už privažiavimo kelio statybą atsakinga miesto savivaldybė finansuoja uosto direkcija. Ji užbaigti planuojama iki oficialaus terminalo atidarymo Liepos pabaigoje per jūros šventę. Į terminalo statybą investuota 23 milijonai litų. Šiandien 8 ryte į Klaipėdos uostą atvyko naujas kruizinis laivas Delfin. Jis atidarė naują sezoną. Tuo pačiu ir tapo pirmasis laivas, prisišvartavęs naujojoje prieplaukoje. Kruizinių laivų Delfin į Klaipėdą atplaukė 350 Vokietijos turistų ir apie 200 laivo įgulos narių. Laivą agentuoja jūrų agentūra Force, o turistus aptarnauja kelionių agentūra Klaipėdos Mėja.
Turistai aplankys Palangą, Nidą. Bus pravesta ekskursija per Klaipėdos senamestį. Oficialus kruizinio terminalo atidarymas numatomas Liepos mėnesio pabaigoje, miesto šventės metu. Šiemet į Klaipėdos uostą užsuks 44 kruiziniai laivai. Tai yra 20 daugiau nei pernai. 10 Seimo narių buvo prieš ir 2 susilaikė. Šįryt prie Klaipėdos kruizinių laivų terminalo prisišvartavo Didžiosios Britanijos karo laivas Somerest. Laivų ilgis 133 metrai, o įgulą sudaro 181 jūrininkas. Laivas turi SM ir SAM raketinius kompleksus ir 3 patrankas, torpedų paleidimo sistemą ir netgi sraigtasparnį. Laivo vadas komandoras David C.K. Barker. Na, o rytoj žurnalistai ir vaikų namų ryto auklėtiniai laukiami laive kaip svečiai. Į ekspediciją senaisiais Sielių vandens keliais Lietuvos jūrų muziejaus kurėnas šįryt išvežtas ant ratų. Gyvoji Kuršių Marių istorija plokščiadugnė būrinė žvejų valtis kurėnas šiumetinė ekspedicija pradės ant ratų iki Kauno, o tuomet jau savo eiga Nemunu žemyn. Būtent dėl tos priežasties dar prieš išvykstant iškelti abu kurėno stiebai. Vienas jų 9 metrų aukščio. Plauksime Nemunu, upe, srovėj, sakykim. Toks naujas išbandymas šitam laivui. Šiaip jisai yra Marių laivas, bet bandom plaukti iš Kauno, galbūt ne tiek norėdami pristatyti tą laivą, ar čia va, tas Kuršių Marių tradicijos, šiek tiek aišku ir tas yra, papropaguot, primint, bet ir ko gero priminti tą laivybą Kauno senąją, Nemuno senąją laivybą. Šeštadienį kurėnas atsišvartuos ir išplauks Sielių keliu link Kuršių Marių. Taip jūrų muziejus jau trečius metus naudodamas gyvąjį istorijos modelį populiarina ir propaguoja Pamario krašto etnokultūrą bei žvejybos tradicijas, kurios po antro pasaulinio karo buvo pamirštos. Pasak kurėno įgulos nario istoriko Dainiaus Elerto, gyvenimas ekspedicijos metu primena ir yra savotiškas atkūrimas to laikmečio buities, kai viską tenka pasiimti su savimi, nes valtyje valgoma, miegama, dirbama. Čia mažai gali tikėtis pagalbos iš kranto. Tiems žvejams matyt netrodė sunkus. Sunkus turbūt buvo tiems žmonėms, kurie nebuvo pratę prie to gyvenimo, kadangi valtyje nereikia tikėtis ypatingo komforto. Išplaukdavo jie ilgom savaitėm, grįždavo retai ir praktiškai visas buitinis gyvenimas tuo metu vykdavo ten. Šių metų ekspedicijoje, kuri yra ilgalaikio projekto kurėno sugrįžimas dalis, plaukia 2 būrinės valtys – kurėnas ir šiek tiek mažesnė venterinė valtis. Grįžtantį kurėną sutiksime po 2 savaičių Rusnėje. Vakar į Klaipėdą atplaukė Didžiosios Britanijos karinis laivas Somerset. Šiandien jame lankėsi vaikų globos namų rytas auklėtiniai, Anglijos ambasadorius Lietuvoje Jeremy's Hillas ir žiniasklaidos atstovai. Labai geras vizitas, labai įspūdingas ir aš manau, kad paskutinį kartą, kad Didžiosios Britanijos karališkasis laivas buvo čia ir buvo prieš 2 metus. Ir labai gerai, kad dar kartą yra Klaipėdoje, yra Didžiosios Britanijos laivas. Ir labai gerai taip pat, kad laivo komanda gali aplankyti Klaipėdą ir taip pat, kad klaipėdiečiai, ypatingai vaikai, gali aplankyti laivą taip pat. Vaikams buvo surengta ekskursija po laivą. Po jos visi vaišinosi ledais, žaidė žaidimus, taip pat gavo dovanų, kurias iš savo šeimų surinko įgulos nariai. Laivo vado Deivido Parkerio teigimu pagrindinis vizito tikslas – dalyvavimas tarptautinėse pratybose. Teisės aktai iki šiol neapibrėžia, kas yra jūrinis kultūros paveldas, kaip tokie objektai turėtų būti tyrinėjami ir saugomi. Šiai problemai stinga jūrinės valstybės valdžios dėmesio. Klaipėdoje šiandien posėdžiavęs Baltijos asamblėjos mokslo, švietimo ir kultūros komitetas ketina inicijuoti UNESCO povandeninio kultūros paveldo apsaugos konvencijos ratifikavimą visose Pabaltijo šalyse. Tik po vandeninių archeologų tyrinėjimų dėka tapo žinoma apie Baltijos jūroje ties Lietuvos krantais esančius istorinių požiūrių vertingus objektus, nuskendusius senovinius laivus, lėktuvą ar net su visais medžiais kadaise nugrimzdusi krantą. Europoje jūrinio paveldo išsaugojimo rūpinamasi jau seniai, tačiau Lietuvoje šiai sričiai iki šiol nebuvo skirta nei tinkamo valdžios dėmesio, nei finansavimo. Europoje tokiais dalykais jau senai jūrų valstybės užsiima. Pas mus tas rytis yra apleista, todėl reikia pasitempti. Ir europiečiai to, nesakyčiau, reikalauja, bet įpareigoja.
Nors pripažįstama, kad jūrinis paveldas ir jo išsaugojimas yra svarbus, kuriant Lietuvos kaip jūrinės valstybės įvaizdį, kol kas neskubama ratifikuoti UNESCO povandeninio kultūros paveldo apsaugos konvencijos. Archeologai sako, jog žengus tokį žingsnį būtų galima tikėtis finansinės tarptautinių fondų paramos. Pasirašyti reikėtų, kadangi Lietuva eina į Europą. Bet pasirašius atsiranda įvairių įsipareigojimų. Ir šitie įsipareigojimai yra piniginiai. O būtent tą, ką jūs sakėt, pirmiausiai ieškoti, saugoti ir tos objektus padaryti prieinamus visuomenei, kitaip tariant, kultūrinis turizmas ir panašiai. Specialistai sako, jog jūrinio paveldo sąvoka yra gerokai platesnė nei gali atrodyti iš pirmo žvilgsnio ir apima visą, kas susiję su jūra. Muziejaus požiūriu jūrinis paveldas neapsiriboja tik tai nuskendusiais laivais ar ten pamestais inkarais. Tai visi muziejininko požiūriu, tai visi su jūra susiję daiktai. Uostamiesyje šiandien posėdžiavęs Baltijos asamblėjos švietimo mokslo ir kultūros komitetas tik dabar ketina inicijuoti Lietuvos, Latvijos ir Estijos prisijungimą prie UNESCO povandeninio kultūros paveldo apsaugos konvencijos. Kai kas baiminasi, kad Lietuvai tapus ES nariai šalį gali plūstelti modernią įrangą apsiginklavę archeologinių trofėjų medžiotojai. Todėl dabar pats laikas pasirūpinti tinkamą jūrinio kultūros paveldo apsaugą. Neje. Beveik visos šiandien ministerijos vadovų aplankytos vietos susijusios su paskutiniųjų mėnesių incidentais kariuomenėje. Tai ir Nemirsetos paieškos bei gelbėjimo postas, iš kurio pakilęs kova į jūrą nukritos sraigtasparnis, tai ir sausi apvogtas ginklų arsenalas Kairių poligone, ir karinės jūrų pajėgos, iš kurių neseniai dezertiravo vienas šauktinis. Šiandien iškilo pavojus smiltynės žaliesiems plotams. Pirmąjį signalą parko administracija iš kelto kapitono gavo 10 valandą 40 minučių. Važiuojant įvykio vietą, miškininkai pamatė, kad smiltynė liepsnoja dar keliose. Tas neoficialaus vizito į uostamiesį atplaukusio karališkojo Didžiosios Britanijos laivyno karo fregato Somerset įgula laiko rado ir pramogoms. Britų jūreiviai su Klaipėdos kuršių komanda susikovė regbio aikštėje. Į Lenkijoje vyksiančias karinės pratybas Baltops plaukiančioje fregatoje Somerset daug regbio gerbėjų. Tad tik užsukę į Klaipėdą, britai iškart ieškojo galimybės išmėginti jėgas regbio aikštėje. Jūreivių varžovais mielai sutiko pabūti Klaipėdos kuršių klubo regbininkai. Prieš porą metų jau žaidė su Anglijos jūreiviais. Apart pramogos, yra puiki treniruotė, o galbūt kai pramoga netgi didesnė yra. Kadangi su kariniu laivynu mes jau lošėm antrą kartą, prieš porą metų jie čia buvo atvažiavę, vėlgi sulošėm, išlošėm tada. Bet čia, man atrodo, visai kiti žaidėjai atvažiavę, kitas laivas ko gero. Su visai kitai žaidžiam ir tikiuosi, kad laikinai nepadės. Lietuvoje britų salų atstovai geriau žinomi ne kaip sportininkai, o kaip dideli alaus gerbėjai. Nors anglų komandos ir galių tarpe alaus netrūko, tačiau patys žaidėjai rungtynėms ruošiasi atsakingai. Komandos nariai iš vakarėse negeria alaus, ruošiasi varžyboms, tačiau po rungtynių mes būtinai eisime į barus atsigaivinti alumi. Kaip ir prieš porą metų, tarptautinėse regbio rungtynėse vėl laimėjo lietuviai, varžovų sutriuškinė net 50 taškų skirtumų. Tačiau anglai dėl pralaimėjimo niekiek nesisielojo, nes kuršių regbininkai varžovams suorganizavo taip vadinamąjį trečiąjį kėlinį – alaus šventę regbio aikštėje. Lietuviško alaus neatsisakė ir pats laivo kapitonas. Netrukus aikštėje pasigirdo angliškos dainos ir gerokai įkaušę anglai pasuko į miesto barus. Šiandien britų fregata po 6 dienų vizito paliko Klaipėdą. Paskutinis laidos reportažas. Lietuvos jūrų muziejuje prasidėjo vasaros sezonas. Kartu su juo atsivers ir naujoje ekspozicijoje pristatomas paslaptingas ir kerintis kriauklių pasaulis. Lietuvos jūrų muziejus, kviesdamas lankytojus naujam sezonui, pristato efektingą, šiuolaikiškai rengtą ir vertingą mokslinį požiūrių jūrų moliuskų kriauklių kolekciją ekspoziciją. Pasaulio vandenyne skaičiuojama apie 70 tūkstančių moliuskų rūšių. Čia šiuose stenduose sutalpinta 504, iš viso virš 1000 eksponatų. Pas mus muziejuje, naujoje mūsų kolekcijoje, galima pastebėti, pamatyti labai daug ir naujų kriauklių, kurių niekur praktiškai neįmanoma rasti. Galbūt tik tai kai kuriuose dideliuose, ypatingai dideliuose pasaulinio lygio muziejuose. Na, pavyzdžiui, pati įdomiausia tai yra ta Fultono kaurė, kuri guli pas mus vat, gražiai padėta kolekcijai, o iš tikro jūs niekur gamtoje jos nerasit, kadangi šitas gyvūnas, šitas moliuskas gyvena žuvų pilvuose.
Be eksponuojamų retų brangių kriauklių, kaip jau minėtoji Fultono kaurė, aptinkama žuvų skrandyje ir atvežta iš Mozambiko pakrantės, išvysite kriauklės pavadintas lietuviškais vardais – prezidento Valdo Damkos, Vytauto Landsbergio, Aloizo Každailio, Jūrų muziejaus įkūrėjo ir ilgamečio direktoriaus. Mes labai ilgai diskutavom, kada kūrėme ekspozicijos koncepciją ir mes apsisprendėme, kad šita ekspozicija neturi būti akademinė. Priprasta gamtos muziejo ekspozicija, bet jinai turi būti informatyvi, mokslinė savo turiniu ir atraktyvi savo formą. Ir kaip mato, man atrodo, kad rezultatas yra. Šiai ekspozicijai rengti buvo panaudotas tikras koralinis smėlis iš tropinių jūrų pakrantės. Jo prireikė net kelių šimtų kilogramų, o šio smėlio vienas kilogramas kainuoja 3,5 euro. Tačiau vis dėlto įspūdingiausia čia tropinių jūrų dovana žmogui kriauklį, kuri visada stebina savo dydžiu, spalva ir forma. Vienu metu. Trumpai apie orus. Artimiausia para Klaipėdoje išliks šilti saulėti orai. Pūs pietų pietryčių vėjas. Oro temperatūra naktį 11-13, o rytoj dieną 22-24 laipsniai šilumos. Tai ir visos šiandien įsiminimai.